Svarstote apie saulės elektrinę? Sunkius darbus palikite mums, o jums teliks mėgautis saulę. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, aš esu Silvija ir šią gražią saulėtą dieną pradėsiu žinias nuo per durnos galvos ir per ilgo liežuvio. Kinijos ambasadoriui Prancūzijoje lūšaja, kas galvoje, tas ir ant liežuvio. Bėda tame, kad galvoje pas jį ne stebuklai. Komunistinės šalies diplomatas sukėlė tikrą audrą, kai pareiškė, kad buvusios sovietinės respublikos neturi jokio statuso, nes nėra tarptautinės sutarties, kuri materializuotų jų suverenitetą. Žodžiu, mes taip ir neišstojome iš Sovietų sąjungos ir kaip savarankiška valstybė neegzistuojame. Be to, paklaustas ar mano, kad Krymas priklauso Ukrainai, kinų ambasadorius sakė, kad esą tai nėra taip paprasta. Ir cela dépend de ce que c'est l'Ukraine, c'est pas l'Ukraine. Ou percevoir ce problème. Ouais, mais il y a l'histoire, la Crimée était tout d'abord tout au début à la Russie, n'est-ce pas? Čia žiauriai geras klausimas, kuris parodo, kas yra kas ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Daugiau nei 80 Europos parlamentarų viešai paragino Prancūzijos užsienio reikalų ministrę Kateriną Koloną paskelbti lūšąją persona non grata, o visos Baltijos valstybės išsikvietė savo kinų patikėtinius ant kilimėlio pasiaiškinti. Čekija taip pat. Net ir Prancūzija sureagavo tiesa labai pavėluotai, o tai truputį keista, turint omeny, kad diplomatas yra pagarsėjęs keistais pareiškimais ir už juos ne kartą kviestas į Prancūzijos užsienio reikalų ministeriją. Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis tiesiai šviesiai pasakė, va būtent todėl mes nepasitikime Kiniją derybose dėl taikos Ukrainoje. Jis paprašė Europos Sąjungos šalis laikytis solidariai ir visiems išsikviesti kinų diplomatus. Prezidentūra irgi nėra svaičiojimų fanai. Ir tai visiškai netitinka tų faktinių aplinkybių, išvertinant iš teisinės pusės, na ir tam tikrą prasme vienas įraš yra žingsnių, kvestionuojant visą tarptautinę struktūrą ir saugumo struktūrą, kurioje mes gyvename. O Seimo pirmininkė nori iš visos Europos Sąjungos griežtos reakcijos. Jei ji to tikėjosi, tai bendrijos vyriausiasis diplomatas Josefas Borelis pareiškimą pavadino nepriimtinu. Faktinis pirmasis nepriklausomos Lietuvos vadovas, profesorius Landsbergis, spėlioja, kad taip raudonasis drakonas rodo palankumo ženklus fašistiniai Rusijai. Nors Kinija po kilusio skandalo pareiškė, kad gerbė visų buvusių sovietinių tautų suverenitetą, o ambasada pašalino skandalingo interviu įrašą, tačiau žodis žvirblių išskrenda, o jaučių sugrįžta. Jau žinome jų poziciją, o ambasadorius nėra atleistas. Na tai kaip gyvuoja lietuviai, kurie sakė, kad nereikia pykti su Kinija, kad reikia draugauti ir prekiauti? Kaip jūs? Nuotaikos nepasikeitė? Džiugios, bet dar patvirtinimo reikalaujančios žinios. Skelbiama, kad Ukrainos gynėjai perėjo Dnipro upę ir jau yra kairiajame jos krante. Šis žingsnis reikalingas siekiant išvaduoti likusią laikinai okupuotą Chersono srities dalį. Prasidėjo labai sunkus darbas, kuriam įvykdyti reikia informacinės tylos ir kantrybės. Užtat garsiai galima kalbėti apie Krymui jau vos ne kasdienybę tampančius sprogimus. Šį kartą griaudėjo Sevastopolyje. Okupantų paskirtas gubernatorius teigia, jog ten dislokuota rusų laivyną puolė dronai. Niekas nenukentėjo. O gaila. Tuo tarpu Ukrainos vyriausiosios žvalgybos valdybos vadovas Kirilas Budanovas teigia, kad Ukraina artėja prie lemtingo mūšio. Bet kada jis prasidės? Paslaptis. Jo teigimu, užbaigti šį karą bus galima tik tada, kai Ukraina grįš į savo 91 metų teritoriją. Jis tikina, kad Ukrainos kariams įžengus į Krymą, Rusija tikrai nenaudos branduolinio ginklo. Teroristų propaganda bandys žmonėms parodyti, kad čia tiesiog dar vienas protingas vado manevras. Kalbant apie lemtingą mūšį, prezidentas Volodymyras Zelenskis mano, kad Ukraina yra pajėgi atremti Rusijos invaziją ir pridūrė, jog Putinas kovoja ne už Rusiją, o už savo gyvybę. Ir tą kovą jis nori laimėti kuo greičiau, nes paslaptingi dronai sukasi jau vis arčiau Maskvos. Teroristai praneša, jog Vorovskio kaime, netoli Noginskio, Maskvos rytyje sudužo sprogmenų prikrautas dronas. Jam baigėsi degalai. Kažkaip tikiuosi, kad kitas sykį degalų drone bus pakankamai ir gegužės 9 Maskvoje stebėsime fejerverkų šou.
Na ir užbaigsiu su kiek įdomesnė naujiena. Įtartinos spalvos ūsų savininko Dimitrijaus Peskovo sūnus teigia, kad beveik pusę metų kariavo Ukrainoje kaip Wagner samdinys. Tai patvirtina ir Wagner vadovas, karo nusikaltelis Jevgenijus Prigožinas. 33 metų Jungtinės karalystės pilietybė turintis Nikolajus Cholesas sako, kad negalėjo sėdėti nuo šalyje, todėl išėjo tarnauti artileristu Luhansko regione. Įdomu, ką apie tai, jog Jungtinės karalystės pilietis tarnauja Wagner grupuotėje, mano pati Jungtinė karalystė. Tikriausiai sužinosim netrukus. Prezidento Gitano Nausėdos vyriausiasis patarėjas Kęstutis Budrys išsakė nuomonę, kad svarstant apie gynybos pramonės plėtrą Lietuvoje, reikalingi teisės aktų pakeitimai. Mat dabartiniai ginklus ir šaudmenis reglamentuojantis įstatymai nebeatitinka esamos situacijos. Atėjo suvokimas, kad į gynybos pramonę reikia žiūrėti kaip į atskirą nacionalinio saugumo ir gynybos sritį. O tai reiškia, kad... Kuris reiškia, kad Lietuva turi būti pajėgi būti kuo savarankiškesnė viso gyvavimo ciklo, ar tai būtų įranga, ar tai ginkluotė gyvavimo ciklo metu. Kęstutis turi omeny, kad Lietuva turi gebėti vykdyti kuo daugiau įvairiausių procesų susijusių su turima įranga bei ginkluotė. Brolis Semiconductors atstovas Augustinas Vizbaras irgi mano, kad turi būti stiprinama galimybė gaminti, aptarnauti ir tiekti technologijas per krizę, kad nebūtų priklausomybės nuo tiekimo grandinių. Ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė teigia, kad jau yra peržiūrimos kliūtys. Kad būtų įmonėms daugiau galimybių augti, lietuviškoms įmonėms, tačiau taip pat, kad galėtume ir į Lietuvą pritraukti tarptautinius investuotojus. Aišku, gynybos sektoriui reikėtų papildomo valstybės finansavimo. Tai yra brangios technologijos, dėl to kartais galbūt tas finansavimas yra nepakankamas. Iki šiol gynybos ir saugumo įmonėms veikia vienintelis valstybės lėšomis finansuojamas 13 milijonų eurų vertės nacionalinės plėtros įstaigos Invega fondas Milinvest. Apskritai, jei ginklus ar jų komponentus gaminančios įmonės didės, tai ir darbo vietų bus daugiau. Čia ir laimėsim iš to, ir saugesni būsim, žodžiu, win-win visiškas. Sudane, nutrūkus paliauboms tarp konkuruojančių generolų pajėgų, antrą savaitę tęsiasi susirėmimai. Jau žuvo daugiau nei 400 žmonių ir 3700 buvo sužeista. Manoma, kad žuvusiųjų skaičius yra gerokai didesnis. Sprogimų negirdėti, bet gatvėse vis dar aidi šūviai. Pastovų šaudimai ir bombardavimai Chartume ir kituose miestuose nutraukė elektros energiją ir saugia prieigą prie maisto bei vandens daugeliu gyventojų. Sutrikęs ir interneto ryšys. Jis siekia vos 2 procentus įprasto lygio, o tai trukdo koordinuoti pagalbą įstrigusiems karštuose taškuose. Žmonėms bėgant nuo chaoso, užsienio šalis pradėjo siūsti lėktuvus ir organizuoti kolonas, kad ištrauktų savo piliečius ir diplomatus. Buvo surengtos kelios itin rizikingos evakuacijos operacijos sausumos keliais, oru ir jūra. Šimtus savo piliečių jau evakavo Saudo Arabija, JAV, Jungtinė karalystė, Kanada, Turkija ir Europos Sąjungos šalis. Deja, neišvengta sužeistųjų. Operacijos vyko labai sudėtingomis sąlygomis, nes nemažai ambasadų įsikūrusios tarp kariaujančių grupuočių. Tuo pačiu evakuacija sukuria nemenka problema. Jei diplomatai išvyksta, kas gali padėti suvaldyti konfliktą diplomatiniais būdais? Beje, Chartume reziduojantis vakarų diplomatai sako, kad Sudane veikia privati Rusijos karinė kompanija Wagner. Neva ji įsitraukusi į nelegalią aukso kasybą ir karinės grupuotės finansavimą. Teroristinė Ukrainoje žudanti samdinių grupuotė tai neigia. Kaip ir Sudanas sako, kad čia šitų padugnių nėra jau 2 metus. Nužodit padugnės, tai pati pridėjau. Blitz naujienos. Rusijos Permės krašte nugriautas lietuviams ir lenkams tremtiniams pastatytas paminklas, pranešė Rusijos nevyriausybinė organizacija Memorial. Technika važiavo bekelę, kad kapinės prižiūrintis gyventojai neimtų piktintis. Anot organizacijos nugriautą paminklą pastebėjo vietiniai gyventojai. Šeštadienį buvo atliktas Lietuvos elektros energetikos sistemos izoliuoto darbo bandymas. Energetikos ministras Dainius Kreivys sako, kad tai taps papildomų argumentų Latvijai ir Estijai siekiant pagreitintos Baltijos šalių sinchronizacijos su vakarų Europos tinklais. Litgrid atstovas sako, kad Lietuva bandymo metu veikia salos režimu. Lietuva galvoja pasiekti kai kurių ES šalių pavyzdžių, leidžiant prekiauti produktais, kurių galiojimo laikas pasibaigęs, bet jie dar nepraradė nei skonio, nei išvaizdos. Tokiu būdu būtų sutaupoma apie 50 tūkstančių tonų maisto ir 147,6 milijonus eurų per metus.
O šiandien, mėlyjei, turiu jums tokį blitz klausimėlį. Kaip jūs manot, na, kuo dar gali Kinija mus nustebinti? Kokie būtų tie kiti ėjimai? Na, o patyrę kačių augintojai kartu visada augina ir katiną apsauginį. Komentarų metas. Klausime jūsų, kas suveiktų, kad keliuose būtų mažiau avarijų. Paskaitysiu įdomiausias idėjas. Lukas siūlo nebauduoti, o dalinti pinigus už greičio neviršymą. Kuo lėčiau, tuo daugiau gauni, jo. Bet geriausia puodzio, o tiksliau švedų idėja. Padaryti visų vairuotojų loteriją, kurios prizas būtų nubaustų vairuotojų sumokėti pinigai. O, šitas visai geras. Net bilieto pirkti nereikia. Na, o Valdas paprašė jo žmonai Margaritai perduoti linkėjimus 32-ojo gimtadienio proga. Valdai, tu turbūt jokauji. Kas mes tavo pageidavimų koncertas, renginių vedėjai, ką? Nu, visai išprotėjo. Bet šiaip tai galima, aišku, ir perduoti, nėra problemų. Tai Margarita, sveikinam. Linkim gražaus pavasario, meilės širdy ir kad vyras neužknistų. Ate.